Tavo mėgstamiausias maistas? Spagečiai. Somebody touch my spaghetti! Šalis, į kurią norėtum vieną dieną nukeliauti, bet dar nesi ten buvęs? Maldyvai. Tavo nemėgstamiausias treniruočių elementas? Gal... savižudžiai kokie? Yeah. Yeah. Kokį paskutinį filmą matei? Kokį aš jau... tas mano kaimynė porno žvaigždė. Per tave šešis rodė, ne? Yeah, yeah. Galėtum iškviesti vieną NBA žaidėją į dvikovą vienas prieš vieną, kokį iškviestum? Tai Deoroną Foxą turbūt. Ok, geras atsakymas. Jeigu galėtum papietauti su kuria nors Lietuvos ar pasaulio įžymybė, su kuria norėtum papietauti? Nu, su prezidente, tarkim. Dalia Grybauskaitė. Fainiai. Koks buvo kol kas sunkiausias varžovas, prieš kurį yra tekę susidurti aikštelį? Tai turbūt Lekavičius bus. Dabar va, čia prieš Panathinaikos. Lukas ir Lekavičius. Tavo mėgstamiausia vieta Lietuvoje? Tai gimtasis miestas, turbūt Mažeikiai. Super. Ačiū tau labai, Rokai. Dėk. Šaunuolis. Atlaikiai.